Kovo 18 dieną Vilniaus Siemens arenoje didžiausias bušido turnyras Europoje KOK World Grand Prix 2017. Adrenalino kupinos kovos ir įspūdinga šou programa. Grand Prix ketvertuke net du lietuviai – Karolis Liukaitis ir Valdemar Kulda. Pagrindinėje vakaro kovoje – Sergej Maslobojev prieš Olandijos žvaigždę Thomas Bridgewater. Iš ankstinius bilietus platina tiketą. Visa informacija bušido.lt.